Dangus žemėje. Tėve mūsų, kuris esi danguje. Evangelija pagal Matą, 6 skyrius, 9 eilutė. Dievas mūsų kūrėjas ir tėvas yra danguje. Bet kurgi yra dangus? Žinoma, dangus yra ten, kur yra Dievas. Nieko sudėtingo, ar ne? Dievas yra visur. Jis viską persmelkia. Jis viską diriguoja ir viską valdo. Jis viską žino ir yra visagalis. Šis galingas Dievas yra visuomet esantis. Kartais mes tai labai gerai pastebime, o kartais tai lieka visiškai nepastebėta. Panašiai, kaip su drėgme, net dykumoje egzistuoja oro drėgnumas, kurio plika akimi nepastebėsi. Kai kurie stovėdami lietuje šiek tiek sušlampa, o kiti gulėdami vonioje ir yra pilnai apsemti vandens. Daugelis žmonių visiškai nemato ir nepastebi Dievo, tuo tarpu kiti visapusiškai mėgaujasi viešpaties artumu. Todėl mes norime nuolat ieškoti Dievo artumo, leistis būti jo pripildytas ir lygiuotis į jį. Tuomet visiems mūsų buvimas prilygs daleliai dangus šioje žemėje. Jei viešpas gyvena mūsų širdyje ir užima ten didžiąją dalį vietos, tai ten jau vyrauja dalelė dangaus. Ramybė, džiaugsmas, meilė. Štai kas turi mūsų valdyti. Staiga mūsų aplinką pastebės čia tai dangus. Taip turime statyti Dievo karalystę. Dangus yra žmonėms skirta viltis. Mes norime duoti jiems to dangaus, nes esame vilties, džiaugsmo ir ramybės nešėjai. Mes norime, nieko neveikdami, tik savanaudiškai mėgautis jo artumu. Mes norime suteikti jo dangaus kitiems žmonėms ir pakviesti juos į viešpaties artumą. Meilė, ramybė, viltis ir džiaugsmas. Juk tai ir yra tai, ko visiems tai trūksta. Ir tu gali jiems tai duoti. Žmonės viską įdėmiai stebi ir jeigu jie tavyje tai pastebi, tuomet jie pradeda pavydėti ir trokšti to paties. Būk tie Jėzus pranašas, suteik žmonėms dalelį dangaus. Jėzus pažadėjo būti šalia tavęs. Dėkuoju Jėzui, kad tu to, o dėka jau dabar galiu būti danguje. Tu gyveni mano širdyje ir tavo artumas suteikia ramybę, džiaugsmą, viltį bei meilę. Trokštu tavo dangus teikti žmonėms ir atnešti jiems ramybę bei viltį. Todėl, kad ten, kur esu aš, esi ir tu. O tokiu būdu įsivyrauja dalelė dangaus čia žemėje. Dėkoju už tavo pasitikėjimą. Amen.